Visa ekscelencija Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkė, Lietuvos kariuomenės būriai kariuomenės dienos proga išrikiuoti. Rikiuotės vadas brigados generolas Tamošaitis. Sveiki kariai! Visi geros valios žmonės susirinkę čia, katedros aikštėje ir visi, kuriems svarbi ši diena ir svarbi Lietuvos kariuomenė. Dvi savokos yra neatskiriamos viena nuo kitos – tėvynė ir kariuomenė. 1918 metais, kai buvo atkuriama nuniokota tėvynė, būriai savanorių iš Lietuvos kaimų ir miestelių pėsčiomis traukė į besikuriančią Lietuvos kariuomenę. Sukūrė, puoselėjo, bet trumpam. Bolševikų sudaužyta, sukrūvinta, Lietuvos kariuomenė savo stiprią dvasią parodė pokario miškuose ir galingą jėgą atgimė su sąjūdžiu, su nepriklausomybė, su sausio 13-ąją. Šiomis dienomis minime Prahos viršūnių susitikimo 10-metį, kai Lietuva buvo pakviesta tapti sėkmingiausio pastarojo 100-mečio aljanso NATO nare. Gerai prisimenu tą dieną ir jausmą panašų į tą, kai besileidžiančio lėktuvo ratai sėkmingai pasiekė žemę. Atsistojome saugiai ant savo žemės, bet tai nebuvo istorijos pabaiga. Greičiau nauja, nelengva pradžia. Lietuvos kariuomenė tapo NATO kariuomenė su žymiai didesnė atsakomybė ant pečių ne tik už save, bet ir už savo kaimynus, už savo partnerius. Kariai įgijo neįkainojamos patirties, pasitikėjimo. Sveikinu visus, kurie yra toli nuo tėvynės. Netrukus po kelių valandų Zokniuose leisis lėktuvas sugrįžtančiais iš Afganistano kariais. Tikiuosi suspėsiančiais į Lietuvos kariuomenės dieną. Vienas karys gražiai apibūdino jo misijos Afganistane esmę. Lietuva ginama ten, kad nereiktų jos ginti kur nors prie Aušros vartų ar Kauno prieigų. Tačiau narystė NATO, atnešusi nusiraminimo ir saugumo jausmą, sugundė mažiau rūpintis savo pačių teritorijos gynybos reikalais. Tai buvo klaida, kurią pradėjome taisyti ir tikiuosi, toliau dirbsime tam, kad Lietuva ir jos žmonės būtų pasiruošę krašto gynybai. Jauni žmonės su entuziazmu ateina į praėjusiais metais prasidėjusius bazinius karinius mokymus, į jaunesniųjų karininkų vadų kursus, taigi spraga pamažu pradedama užpildyti. Linkiu nesustoti, dar drąsiau eiti pirmin, nes geležies gali nusipirkti kad ir rytoj, o žmogų paruošti reikia laiko ir ypatingų pastangų. Linkiu sėkmės sparnus stiprinančiai Lietuvos generolo Jono Žemaičio karo akademijai. Būkite geriausi. Noriu pasveikinti visų Lietuvos pajėgų karius.
Visi esate svarbus. Visi turite būti elitiniai, nes esate susiję vieni su kitais, tik veikdami kartu esate pajėgus ginti šį kraštą. Daliai Lietuvos visuomenės nebekeliant aukštų moralės reikalavimų politikams, valdžios atstovams, Lietuvos kariuomenė turi išlikti kelyje į pačius aukščiausius moralinius standartus. Kreipiuosi į visų lygių vadus, į visus karius. Turite būti pavyzdys, etalonas, į kurį norėtų lygiuotis, jei ir ne visi, tai bent jau kartu su nepriklausomybė augantis Lietuvos jaunimas. Po 4 metų darbo su Lietuvos kariuomenė, Lietuvos žmonėms galiu drąsiai ir įsitikinusi pasakyti, turite patikimą kariuomenę. Šie žmonės gins tėvynę bet kokiamis aplinkybėmis. Brangus Lietuvos žmonės, kariai, šiemet minime jau 94-asias atkurtos Lietuvos kariuomenės metinės. Minėdami šią dieną visų pirma prisimename istoriją. Garbingus ir šlovingus, o kartais sudėtingus epizodus mūsų tėvynės raidoje, kada kariuomenė ir Lietuvos kariai suvaidino svarbų vaidmenį, pasiekė išskirtinės pergalės ar kovojo dėl Lietuvos laisvės ir tautos išlikimo. Mūsų istorijos laikotarpiai rodo, kad jeigu nebūtų piliečių, patriotų, kurie iškilus pavojui paimtų ginklą į rankas, taptų kariais pasiryžusiais pasiaukoti, rodos ir beviltiškoje situacijoje, jeigu nebūtų karžygių dvasios ir visos tautos pasiryžimo ginti savo laisvę, šiandien čia mes turbūt nestovėtume. Šie protėvių žygiai įkvėpia mus, šiandienos karius. Tokių karžygių turime ir dabar. Jie tarnauja Lietuvos kariuomenėje. Šiandien Lietuvos kariuomenė organizuojama taip, kad reikalui esant būtų tinkamai pasiruošusi reaguoti į pavojus, kylančius mūsų valstybei bei kartu su sąjungininkais prisidėti prie bendrų pastangų užtikrinti saugumą visame pasaulyje. Šie metai Lietuvos kariuomeniai nebuvo lengvi. Turėjome ribotus resursus užtikrinti krašto gynybą, parengti karius. Taip pat turėjome vykdyti ir savo tarptautinius įsipareigojimus. Esu dėkingas kariams, nekreipusiams dėmesio į sunkumus, o kaip pridera tėvynės gynėjams, įvykdžiusiems visas jiems keliamas užduotis. Turiu pripažinti, kad šiandien čia matydamas susirinkosi tokį didelį būrį Lietuvos moksleivių, besidominčių Lietuvos kariuomenę ir atėjusių pasveikinti karius, į ateitį žiūriu optimistiškai. Esu tikras, kad ne vienas iš šių jaunų žmonių ateis į Lietuvos kariuomenę ir bus Lietuvos kariais. Minėdami kariuomenės dieną prisimename savo ginklo brolius, kritusius ir sužeistus kovose už laisvę, vykdant tarnybą Lietuvoje ar tarptautinėse operacijose. Šiemet karinių operacijų metu taip pat nepavyko išvengti sužeidimų, tačiau karių profesionalumas, artimųjų, tarnybos draugų bei sąjungininkų palaikymas ir būtina parama leidžia įvykdyti pavojingas karių užduotis. Sveikinu visus tėvynės gynėjus, šiandien tarnaujančius Lietuvos karius, karius savanorius, atsargos ir dimisijos karius, Lietuvos kariuomenės kūrėjus, partizanus, šaulius ir visus kariuomenės bičiulius su Lietuvos kariuomenės diena. Valia ginti ir saugoti savo tėvynę, kario priesaika kiekvieną mūsų lydi visą gyvenimą, įpareigoja garbingai ir tvirtai žengti tėvynės gynėjo keliu, nepriklausomai nuo istorijos laikotarpio, išgyvenimo iššūkių, slegiančių sunkumų ar priešo trukdžių. Didžiuojasi Lietuvos kariais, vykdančiais užduotis gimtinėje ar toli nuo jos, Lietuvos patriotais ir pavyzdingais savo valstybės piliečiais, su užsidegimu tarnaujančiais tėvynės labui. Brangus kariai, Lietuvos kariuomenės dienos proga linkiu jums tvirtybės,
atliekant savo pareigą. Rikiuote! Sveikinu Jūs su šiandien! Dėkoju už tarnybą!